antradienio vakarą Euroviziją stebintys lietuviai šventė. Mūsų šalies atstovė Ieva Zasimauskaitė įveikė pirmojo pusfinalio barjerą. Tačiau jei tikėsime lažybininkų prognozėmis, finale Lietuvos gali laukti dar didesnis džiaugsmas. Nors prieš Ievos kelionę į Lisaboną netruko skeptikų, jautrus jos pasirodymas padarė įspūdį Eurovizijos gerbėjams ir specialistams. Per porą dienų lietuvė sugebėjo konkurso prognozių lentelėse išsiveržti tarp šio renginio favoritų. Tačiau ką apie Ievos pasirodymą ir šansus manote jūs? Ar žiūrėjote Euroviziją? Ar patiko Ievos pasirodymas? Tegavo. Galbūt turite daugiau favoritų? Ne. Dar bus antras pusfinalis, bet pirmam iš tikrųjų, man atrodo, šį kartą Lietuva užtaikė, ji buvo išskirtinė, gražių lietuvių, nuo senatvės susilauksime. Ar matėte Ievos pasirodymą? Matėme. Ir kaip jums? O galbūt galite nuspėti, kurią vietą užimti? Net nebandysiu, neteiksiu visą. Čia loterija. Čia loterija, čia visiškai nenuspėjau. Vienas apie Euroviziją. Ne. Ne, visiškai nežiūrit. Nematėte Ievos pasirodymo? Nu, mačiau. Ir kaip jums? Nelabai žiūrėjau. Tai matėt, bet nežiūrėjot. Galbūt galite nuspėti, kurią vietą Ieva paims. Neįsivaizduojate? Tiesą pasakius, man labai patiko šveicarai, bet jie nepateko į finalą, tad kol kas mano favoritė yra Ieva. O kaip manote, kokią vietą Ieva užims? Visi prognozuoja aukštą vietą, aš manau, na, nesu tokia optimistiška, nežinau, ar pavyks užimti tą penktą, kaip visi sako, manyčiau, kad į dešimtuką tikrai pateksime. Nuostabus. O galbūt matėte kokių nors kitų pasirodymų, kurie jums įstrigo į atmintį? Na, kai tikrai nemačiau, mačiau Ievos dainą, jinai yra man vienas gražiausių dalykų, iš tikrųjų yra sukūrę ir mešumų, nežinau. O kaip manote, kokią vietą Ieva gali užimti? Tokios prognozės. Apie vietas nežinau, bet daina yra tikrai nereali. Nuostabi. Ievos pasirodymą. Mačiau Ievos pasirodymą. Ar patiko? Nelabai. O kodėl nepatiko? O reikia pasakyti, kad labai. Nežinau, man atrodo, buvo smagesnių dainų negu Ievos. O galbūt turite savo favoritą Eurovizijoje? Turiu. Ir kas? Labai norėčiau, kad būtų Izraelis. Vėl įvaizdžio. Ir būtų ta mergina iš Kipro, ar ne? Tokia išraiškinga dėl energijos, o ten pliūpsnis labai labai gražu. Kur kas gražiau negu mūsų Ievos lietuviškos raudos, labai atsiprašau, visų nepopuliari. O kaip manote, kokią vietą Ieva gali užimti Eurovizijoje? Gali užimti? Tikrai gali, aš manau, gal net iki dešimtos, tikrai. Ar sekate naujienas apie Euroviziją? Nu, kaip ir sakau, žiūriu kartais, nežiūriu, įvairiai būna. O ar matėt Ievos pasirodymą? Jo, iš tikrųjų žiūrėjau Ievos pasirodymą ir galiu pasakyti, kad vienas geriausių Lietuvos pasirodymų kokias esu matęs. Kas labiausiai patiko Ievos pasirodyme? Turėčiau teikti, kad emocijos galbūt, nes Ieva labai, labai labai iš tikrųjų parodė savo visas emocijas, parodė tikrai savo balsą ir kaip sugeba jinai. Man patiko. Tikrai sekdavau ir čia Euroviziją ir jos man pasirodymas patiko. Ir šitas tikrai labai patiko ir laukiu šeštadienio, kaip jai seksis. O kas jums labiausiai patiko Ievos pasirodyme? Manau, kad nuo širdumas. Jos atliekant dainą. Ar patiko? Šiaip. Šiaip sau. O kaip manote, kokią vietą Ieva gali mums parvežti? Negaliu spėliot mano nuomonė, tai silpnokai. Negalvoju, kad iki penkių. Jis Ievos pasirodymas? Niekada nepatiko. Nepatiko? Ne. O kaip manote, kokią vietą Ieva mums gali parvežti? Nu tai, iš kur tai ten apie viduriuką, jeigu jau išėjo finalą. O kuo jums nepatiko Ievos pasirodymas? Ko jam trūksta? Gyvybės, energijos. Labai. Patiko, o kas labiausiai patiko jos pasirodyme? Viskas patiko, nuoširdumas. O kaip manote, kokią vietą jums gali parvežti Ieva? Čia aukštą. Ir man dešimtukė nebėjo. Nu, žiūrėjau. Ir kaip jums Ievos pasirodymas? Labai gerai. Kas labiausiai patiko? Gal, kad vaikinas atėjo pačią pabaigą. Tas labiausiai. Emocijos, jo. Galbūt įsivaizduojate, numanote, kokią vietą Ieva gali mums parvežti? Tikiuosi penketukė. Labai puikiai. O kas labiausiai patiko? Labiausiai patiko jos įvaizdis. Nuoširdumas, gerumas ir tas turbūt užbūrė žmonės. O galbūt, numanote, kokią vietą mums gali parvežti Ieva? Manau, kokią penktą.